Labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Štai tokiu nestandartiniu epizodu būtent šokiais prasidėjo šio mačo atidarymo ceremonijos. Prieš tai buvo pristatytos komandų sudėtis. Na, o Naujosios Zelandijos krepšininkai, tiems, kas kiek geriau pažįsta šio šalies istoriją ir kultūrą, žino, kad dažnai šio komandinius šakos atstovai sušoka savočką šokį, kuris reiškia pagarbą varžovui, kad būtent Naujosios Zelandijos komanda atiduos visas jėgas šiame susitikime ir to paties tikisi iš varžovų, tai yra Lietuvos komandų. Netrukus prasidės šios rungtynės tarp Lietuvos nacionalinės vyrų rinktinės ir Naujosios Zelandijos komandos ir tai bus jau antroji turnyro diena, to pačiu ir antrasis susitikimas su mūsų šalies rinktiniai. Vakar Lietuvos komanda puikiai žaidusi, ypač antroje rungtynių pusėje, 19 taškų persvara 86-67 nugalėjo Graikijos komanda, na, o Naujoji Zelandija vakar pakankamai gerai ir kakliai priešinosi Slovenijai ir palaimėjo tik po labai kaklios kovos, 6 taškų skirtumų, 74-80. Na ir šiandieną suprantama, kad ryškūs favoritai šioje akistatoje yra Lietuvos krepšininkai, tačiau reikia įrodyti būtent ne vien tik pavardėmis ir praeities nuopelnais, bet ir konkrečių darbų rezultatų reikia įrodyti savo pajėgumą aikštėje. Šiandieną jau vyko vienerios rungtynės, tiems, kurie galbūt nestebėjo mūsų tiesioginės transliacijos ir nematė, priminsiu, kad Graikijos komanda šiandieną be didesnių problemų 79-71 nugalėjo slovėnus. Na tiesa, tas rezultatas gal nėra jau toks akivaizdus, 8 taškai, tačiau didžią rungtynių dalį, dviženklę persvarą pirmavo Graikijos komanda ir graikai užtikrintai laimėjo tas rungtynes ir iškovojo pirmąją pergalę šiame turnyre. Na, o kol kas būtent Naujoji Zelandija lieka vienintelė komanda šiame turnyre dar nelaimėjusi nė vieno susitikimo. Ir pasirodo startinis penketas aikštėje, broliai Dariušas ir Kšištofas Lavrinovičiai, komandos kapitonas Mantas Kalnietis, Renaldas Sibutis ir Jonas Mačiulis. Būtent tokia sudėtimi šie sunktinės pradeda Jono Kazlausko auklėtinį, na, o Zelandijos krepšininkai mums kiek mažiau pažįstami, tačiau yra matytų veidų ir šioje komandoje, na, tarkim, šeštasis numeris, Kirkas Penis, yra anksčiau rungtynėvęs Lietuvoje ir jis turėtų būti geriausiai pažįstamas Lietuvos komandai, be jo taip pat dar dešimtasis numeris Abercrombis, taip pat aikštėje ir šešioliktasis numeris Horvas, su kamuoliu 15 numeris Websteris. Na ir dar aikštėje yra dabar kaip tik dėl kamuolio kovojantis 11 numeris B.G. Antonis. Būtent tokios sudėties rungtynės pradeda Naujosios Zelandijos komanda. Nepataikė pirmojo metimo Zelandijos krepšininkai, tačiau jie gražina kamuolį į žaidimą iš užgalinės linijos ir bando pelnyti pirmuosius taškus. Vakar Kirkas Penis rungtynėse su Slovenijos komanda buvo antras pagal rezultatyvumą žaidėjas. Jis pelnė vakar, matome, pirmieji taškai, juos pelno Zelandijos komanda, pelnė 17 taškų, na, o vakar daugiausiai nemalonumų pridarė slovėnams, tai 9 numeris Websteris pelnės net 23 taškus. Lietuvių ataka, perdėmas Kšištofui Lavrinovičiui ir Lavrinovičius įmeta kamuolį į krepšį, tačiau jau kiek anksčiau nuskambėjo mačo arbitrų švilpukas, pražanga fiksuojama Naujosios Zelandijos komandai ir lietuviai tęs savo taką, jau po vieną komandinę pražangą spėjo užsidirbti ir vienos ir kitos komandos nariai. Jonas Mačiulis veržiasi ant šiaulį krepšio, ten nėra variantų, perdėmas Lavrinovičiui. Iš toli nepavyksta pataikyti Jonui Mačiuliui, pirmasis tolimas šuvis pro šalį ir dabar jau svečių ataka su kamuoliu 6 numeris Horvas. 10 numeris Abercrombis. Mes suprantame, kad priekinė linija yra gerokai pajėgesnė Lietuvos komandoje, todėl galima tikėtis, kad Naujosios Zelandijos komanda žais greitą žaidimą ir galbūt remsis tolimais metimais. Jonui Mačiuliui fiksuojama pražanga ir tai jau antroji mūsų krepšininko pražanga. Kol kas vienintelis Jonas Mačiulis yra prisirinkęs pražangų šiame sutikime, na ir svečių komandos krepšininkas Tomas Abercrombis stoja prie baudų metimo linijos, pirmasis baudos metimas skrieja pro šalį. Kol kas 3-0 pirmauja svečių komanda, būtent tas pas Abercrombis ir pelnė tą kol kas 3-0 vienintelį, dabar jis dar prideda vieną baudos metimą ir kol kas 4-0 pirmauja
naujosios Zelandijos komanda ir komandos kapitonas Mantas Kalnietis dabar persivaro vidurio liniją. Jam stato užtvarą Lavrinovičius, tačiau nevisiškai sėkmingai vienas iš brolių gaudo kamuolį, būtent Dariušas Lavrinovičius ir kamuolį skrieja į užribį, jį į žaidimą grąžins naujosios Zelandijos komanda. Kol kas kiek nesėkmingai klostosi mačo pradžia, suprantama, sužaista dar mažiau nei pusantros minutės ir visas mačas laukia prieš akiją, bet Zelandijos komanda vakarykščiame susitikime su Slovenijos ekipa įrodė, kad tikrai gali žaisti neblogai, na ir sužaidus du kėlinius, Zelandijos komanda netgi pirmavo 10 taškų persvarą, tačiau Slovenai atsibūdavo pertraukos ir po to jau šventė pergalė. Dar vienas tolimas šuvis ir iš toli pataiko Kirkas Penis. Na ir kiek netikėta pradžia, 7-0 sužaista jau beveik 2 minutės ir Lietuvos komandos kol kas puolimas šiek tiek stringa. Iš toli, Lavrinovičius nėra, kamuolį gaudo, atšokosi nuo lanko svečiai, dar viena Zelandų ataka. Penis atlieka perdavimą Bukonenui ir čia po krepšiu be priežiūros paliktas svečių komandų žaidėjas Abercrombis ir kol kas praktiškai vienas žaidėjas pelno didžiąją dalį taškų, jau 6 taškus pelnė Tomas Abercrombis ir rezultatas jau 0-9. Lietuvių ataka. Lavrinovičius, metimas ir po Kšištofo Lavrinovičiaus metimo kamuolys krepšyje, taigi pirmieji taškai Lietuvos komandai ir dar pražanga, taigi dar Lavrinovičius tos prie baudų metimo linijos ir turės galimybę pelnyti dar vieną tašką, o Nikas Horvas prasižengė šiame epizode, nesugebėjęs uždengti brolio ir suteikęs šansą mūsų šalies rinktinės aukštaūgiui pelnyti dar vieną tašką. Ta ir padaro Lavrinovičius po Kšištofo Lavrinovičiaus 3 taškų. Rezultatas 3-9. Aktyviai bando ginti varžovus trenerio Jono Kazlausko auklėtiniai. Toli nuo krepšio žaidžia svečiai. Jonas Mačiulis perima kamuolį. Perdavimas į kraštą. Seibutis perdavimas Dariušui Lavrinovičiui. Šis Mačiuliui. Vėl plačiai žaidžia mūsų šalies atstovai ir Renaldas Seibutis metimu iš krašto. Bandė pelnyti taškus, tačiau metimas šiek tiek per trumpas. Na, o Zelandijos komanda taip pat žaidžia nevisiškai tiksliai. Šį kartą fiksuoja žingsnius mačo arbitrai Zelandijos krepšininkams ir rezultatas nekinta. 9-3 kol kas priekyje. Zelandijos komanda sužaidus lygiai 3 minutės šiame susitikime. Geras perdavimas Mačiuliui, tačiau kiek per aukštai skriejo kamuolys po Manto Kalniečio perdavimo. Jonas nesugavo šio kamuolio ir reikia dabar gintis nuo Zelandų atakos. Kol kas visiškai nebijo aikštės šeimininkų. Zelandijos krepšininkai rungtyniauja drąsiai, ryštingai, na ir sakyčiau, kiek netikėtai pirmauja šiame susitikime. O dabar gerai darbuojasi gynyboje visi be išimties mūsų šalies krepšininkai ir klaida atliekant perdavimą. Zelandijos krepšininkai nesupranta vienas kito, kamuolys atsiduria užribyje ir dabar jau mūsų šalies rinktinės ataka. Mantas Kalnietis, jam stato užtvaras Seibutis, Mačiulis. Perdavimas Dariušui Lavrinovičiui ir prieš jį pažeistos taisyklės. Mika Vukoninas pažeidžia taisyklės. Trečioji komandinė Zelandijos krepšininkų pražanga. Lietuviai tiesia savo taką. Mačiulis. Pavyksta išmušti kamuolį iš rankų mūsų ekipos žaidėjų Zelandijos krepšininkui. Ir kamuolys būtent nuo Lietuvos krepšininkų rankos susiduria užribyje. Dar viena nerezultatyvi ataka. Na, kol kas šiek tiek stringa mūsų šalies rinktinės žaidimas puolime. Sužaista jau beveik 4 minutės, o mūsų šalies krepšininkai kol kas pelnė 3 taškus. Varžovo taka, na dabar per ilgai sudėlėsi baudos aikštelėje Zelandijos komandos krepšininkas. Prarado tą akimirką, kuomet buvo galima atakuoti. Iš 3 taškų zonos meta ir pataiko Kirkas Penis. 12-3, minus 9 taškai, tikrai netikėta pradžia, tačiau reikia tikėtis atsigaus greitai Lietuvos žaidimas. Lavrinovičius iš toli. Ir kamuolys vis dėlto nekrinta į krepšį ir čia pat buvęs brolis Dariušas atkovoja kamuolį, pataiso metimą ir 2 taškai krepšyje. Taigi 5-12, kol kas minus 7 taškai, Zelandijos komandos ataka. O čia puolime pažiūrė taisyklės Zelandijos
komandos žaidėjas, kovodamas dėl geresnės pozicijos baudos aikštelėje. Taisyklės pažeidžia Zelandijos komandos žaidėjas. Ir dabar reklaminės minutės pertraukėlė. Sirgalių radijas. Radio centras. O dabar Rokiškio sūrio prizą gali laimėti žiūrovai. O po šios reklaminės minutės pertraukėlės komandos tęs rungtynes. Kol kas 7 taškų persvara 12-5 pirmauja naujosios Zelandijos komanda. Tiesa, Zelandijos krepšininkai yra prasižengę jau 4 kartus ir jeigu aktyviau rungtyniaus puolime Lietuvos krepšininkai, jie privers prasižengti svečius ir tuomet bus metami baudos metimai. Mūsų šalies komandos nariai kol kas prasižengė tik 2 kartus ir abi pražangos buvo užfiksuotos Jonui Mačiuliui. Ir dabar vienas iš žiūrovų yra apdovanojimas Rokiškio sūrio prizu. Na, o krepšininkai baigė pasitarimą tiek Zelandijos, tiek Lietuvos krepšininkai. Grįžta aikštelė, pirmieji pasirodo svečiai, Lietuvos krepšininkai išklausė trenerio Jono Kozlausko patarimų. Ir taip pat po truputį grįžta aikštelė, na, o svečius treniruoja Neredas Bučiničius. Kol kas tik 2 žaidėjai svečių komandoje pelnė taškus, po 6 taškus pelnė Kirkas Penis ir taip pat 6 taškus Tomas Abercrombis. Lietuvos rinktinės ataka, Mačiulis bando kirsti baudos aikštelę, tačiau tai pastebi varžovai. Dariušas Lavrinovičius ir pamatęs, kad nieko nėra priešais į, brolis pelno 2 taškus, 7-12, minus 5 taškai, šiek tiek pavyko pagerinti dabar puolimą mūsų komandos nariams, tiesa reikia ir apsiginti nuo varžovo atakų. Judrus yra Zelandijos krepšininkai, drąsiai žaidžia, matome ir dabar veržės link krepšio, kova dėl šokusio kamulio, ją pralaimė mūsų šalies komanda, na, negalima taip leisti, iš 3 karto pavyksta taškus pelnyti Zelandijos komandai, Nikas Horvas pelno taškus, na, nesitvėrė dabar savo priešininkų po savojų krepšių, Lietuvos krepšininkai ir leido 2 kartus kartuoti metimus. Koks gražus derinys, puikiai pamato dabar Dariušas Lavrinovičius įkirtus į komandos kapitoną, Mantą Kalnietį po varžovų krepšių, savalaikis perdavimas ir lengvi 2 taškai. 14-9, kol kas 5 taškų persvara pirmauja naujosios Zelandijos krepšininkai. Čia pražanga. Pražanga mūsų šalies rinktinės nariui, Kšištofui Lavrinovičiui. Trečioji komandinė pražanga, tačiau nepaisant to, kadangi buvo prasižengta metimo į krepšį metu, taigi svečių komandos vienas iš žaidėjų dabar stos prie baudų metimo linijos, na, o aikštėje vietoje Jono Mačiulio dabar pasirodo Simas Jasaitis. Nepataiko pirmojo baudos metimo Nikas Horvas. Rezultatas nekinta. 14-9. Antrasis baudos metimas taip pat skrėja pro šalį. Ir kažkuris iš Zelandijos krepšininkų, kiek anksčiau įžengė į baudos aikštelę, taigi kamuolys atitenka mūsų šalies rinktiniai ir Mantas Kalnietis pradeda naują Lietuvos rinktinės ataką. Kšištofas Lavrinovičius, Renaldas Seibutis, Jasaitis, Kalnietis, Lavrinovičius. Nepavyksta, atrodo visiškai nedaug truko Dariušui Lavrinovičiui, tačiau kamuolys įspjovė. Ir čia kokia klaida, dabar nespėja prie šio kamulio. Tajus Websteris, kamuolys atsiduria užribyje ir mūsų šalies rinktinė tęs savo taką. Tiesa, iš tai vietoje Renaldo Seibučio pasirodo Martinas Pocius.
sužaista kiek daugiau nei 6 minutės šiame susitikime. Kol kas lietuviai turi 5 taškų deficitą ir atsilieka rezultatu 9-14. Lietuvių ataka, kova baudos aikštelės prieigose ir prasižengė svečiai, o tai yra jau 5-oji komandinė pražanga ir dėl tos priežasties Dariušas Lavrinovičius dabar stoja prie baudų metimo linijos ir turės galimybę dviem tiksliais baudos metimais sušvelninti atsilikimą iki 3 taškų. Su sąlyga, jeigu abi baudos bus tikslios, pirmasis baudos metimas tikslus, 10-14. Ir antroji bauda pasiekė tikslą, 11-14. Jau tik 3 taškai skiria komandas. Zoninė gynyba dabar išrikiuoja trenerio Jono Kozlausko auklėtinį. Dabar svarbiausia yra judri zona, nes svečiai, kaip jau minėjau, mėgsta mesti iš toli. Ir jeigu tie metimai būna tikslus, tai suprantama, 3 taškai yra pražutingas dalykas. Tačiau dabar klysta lygioje vietoje svečiai. Gerardas Kenis sužingsniuoja ir lietuviams jau 3 ar 4 atakas pailiui pavyksta apsiginti nuo varžovų išpolių ir kol kas ties tais 14 taškų sustojo. Svečiai, Kalniečių tolimas metimas skrieja pro šalį, pirmasis suskumba prie šokusio kamulio Penis, o čia Kalniečių pražanga, 4-oji komandinė mūsų rinktinės pražanga, tačiau buvo metimas į krepšį ir dabar vienas svečių komandos lyderių, Kirkas Penis, turės galimybę mesti 2 baudos metimus. Šarūnas Vasiliauskas pasirodys mūsų komandoje. Pakankamai sėkmingai rungtyniauja šių parengiamųjų varžybų etape Šarūnas Vasiliauskas. Ir reikia tikėtis, kad šiandieną jis taip pat sėkmingai įsijungs į žaidimą ir sėkmingai rungtyniaus žaidėjo pozicijoje. Pirmąjį baudos metimą pataiko Penis. 15-11 ir 16-11. Vėl 5 taškai skiria komandas. Simas Jasaitis išsimeta iš už galinės linijos. Vasiliauskas. Reiktų žaisti aktyviau, kadangi jau yra varžovai prasižengę 4 kartus. Perdavimas Dariušui Lavrinovičiui. Šis Kšištofui. Vėl Dariušui. Vasiliauskas. Na, dabar nesuprato Vasiliauskas ir Dariušas vienas kito. Greita svečių ataka. Gražiai dabar apžaidžia varžovus Tavius Websteris ir pelno dar 2 taškus. 18-11. Štai taip, Naujosios Zelandijos krepšininkai vėl padidina savo persvarą iki 7 taškų ir vėl priverčia kiek sunerimti Lietuvos aistrolius. Gražus, labai gražus perdavimas po krepšiu ir čia galėjo būti 2 taškai ir pražanga, nepavyko Dariušui, tačiau galės šis aukštaugis pasteisyti, kadangi netrukus jis tos prie baudų metimo linijos ir atliks 2 baudos metimus ir Naujosios Zelandijos komandos krepšį. 2 minutės 24 sekundės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Kol kas visą laiką pirmajame rungtynių ketvirtyje pirmauja Naujosios Zelandijos krepšininkai. Dariušas Lavrinovičius pataiko pirmąją baudos metimą ir šis žaidėjas yra kol kas daugiausiai taškų pelnęs krepšininkas mūsų ekipoje. 7 taškus pelnė Dariušas Lavrinovičius iš 12, kuriuos pelnė Lietuvos rinktinės krepšininkai. Zelandų ataka, vėl zoninė Lietuvos komandos gynyba. Tolimas metimas ir jis jau po teisėjo švilpuko. Prieš tai buvo, ne, vis dėlto metimas yra įskaitomas ir Lietuvos rinktinės treneris Jonas Kazlauskas prašo minutės pertraukėlės. Tūta – daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar info@tuta.lt. Kokybė garantuota.
Iki pirmojo ketvirčio pabaigos lieka žaisti 2 minutės ir 7 sekundės. 18-12, kol kas 6 taškų persvara pirmauja Naujosios Zelandijos komanda. Ir šioje komandoje, kaip ir buvo galima tikėtis, vienu iš pirmųjų smuikų griežė Kirkas Penis. Na ir jam jis jau pelnė 8 taškus iš 18 pelnytų. Ir taip pat 6 taškus šiandieną jau yra įmetęs Tomas Abercrombis. Lietuvos komandoje kol kas daugiausiai taškų 7 yra pelnęs Dariušas Lavrinovičius. Suprantama, kad mačo pradžia ir lietuvaičiai dar nespėjo kaip reikiant įsivažiuoti, tačiau Naujosios Zelandijos krepšininkų žaidimas tikrai yra akiai malonus, greitas, techniškas, nevengiant mesti iš toli. Valančiūnas ir Renkūnas dabar pasirodo aikštėje, jie pakeitė brolius Lavrinovičius, žiūrėsime kaip pasikeis komandų žaidimas. Pocius stato jam užtvarą Valančiūnas, nepavyksta sužaisti 2 prieš 2, tačiau Martynas Pocius nusprendžia pats mesti, nesutikęs prieš save. 4 taškai skiria komandas, 18-14 pirmauja Naujosios Zelandijos ekipa. Keisis ieško komandos draugų. Zelandijos krepšininkų ataka, daug juda be kamulio, Zelandijos krepšininkai stato užtvaras vienas kitam, šios ekipos nariai ir praškai pačioje atakos pabaigoje meta ir pataiko Naujosios Zelandijos komandos žaidėjas ir vėl didina skirtumą iki 6 taškų, 20-14. Pocius, perdamas Jankūnui ir prieš šį iškart prasižengia Robas Lau. Paulius Jankūnas stos prie būdų metimų linijos ir atliks 2 baudos metimus į Naujosios Zelandijos komandos krepšį. Na, kol kas neblizga gynyba. Zelandijos krepšininkai per nepilnas 9 minutės sugebėjo įmesti jau 20 taškų į Lietuvos rinktinės krepšį. Galbūt yra šioks toks atsipalaidavimas. Na, vakar lietuviai per pirmąjį kėlinį palyginimui tik 16 taškų leido įmesti graikams. Paulius Jankūnas tiksliai realizuoja abu baudos metimus ir prasidėjus paskutiniai pirmo kėlinio minutė, lietuvaičiai sumažina skirtumą iki 4 taškų, kova dėl kamulio. Ir čia taisyklės pažeidžia svečių komandos krepšininkas Robas Lau. O kadangi Zelandijos krepšininkai jau turi surinkę daugiau nei 4 komandinės pražangas, tai Paulius Jankūnas iškart siunčiamas prie būdų metimo linijos ir galimybė dar labiau sumažinti savo atsilikimą. Pataiko Jankūnas pirmąjį būdos metimą, 17-20. Antrasis būdos metimas taip pat tikslus, 18-20 ir jau tik 2 taškai skiria komandas. Lieka žaisti 50 sekundžių pirmajame rungtynių kelnyje. Pozicinė švečių ataka. Kenis su kamuliu. Vienas pas nusprendžia užbaigti šią ataką. Nepavyksta to padaryti, tačiau Frenkas Keisas atkovoja kamulį, perdamas Peniui. Šiuo metimas netikslus. Dar kartą ima kamulį šokusi nuo lanko svečiai. Na, labai kovingai nusiteikia yra Naujosios Zelandijos krepšininkai. Galbūt kai kuriems žaidėjams ir trūksta meistriškumo, tačiau noro ir kovingumo tikrai ne. Tai ją demonstruoja imdami jau kelintą kamulį po mūsų rinktinės krepšių. Aktyviai bando žaisti lietuvaičiai gynyboje. Na ir vėl kamuolys varžovų rankose. Ir vėl kamuolį ima Zelandijos komanda. Na, turėtų gauti pilos Lietuvos komanda per pertraukėlę. Ir galų gale 3 taškus pelno Zelandijos komanda paskutinius sekundės. Vasiliausias metai iš toli. Ir metimas netikslus. Aidi sirena skelbianti, kad baigėsi pirmasis rungtynių kėlinys, po kurio 5 taškų persvara 23-18 pirmauja Naujosios Zelandijos komanda. Sirgalių radijas. Radio centras. Tūta daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar info@tuta.lt. Kokybė garantuota.
Yra įvairių atrakcijų čia Žalgirio arenoje žiūrovams, kurie turi galimybę laimėti įvairius prizus. Na, o kalbant apie rungtynes, kol kas 5 taškų persvara, 23-18, pirmauja Naujosios Zelandijos komanda. Na ir mūsų šalies rinktinė vis dėlto, manyčiau, per daug leido varžovams įmesti taškų į jų krepšį. 23 taškai sutikite daugoką, na, bet to ir kova, ypač po savojų krepšių, dėl šokusių kamuolių taip pat yra prasta, ypač kėlinio pabaigoje matėme, kaip po 2, 3 ar 4 kartus Naujosios Zelandijos krepšininkai atkovodavo kamuolį ir kartuodavo kelis kartus metimą, tol kol galų gale pelnydavo 2 taškus. Suprantama, kad taip ginantis ir taip silpnai kovojant dėl atšokusių kamuolių, sunku, kad tikėtis teigiamo rezultato, tačiau reikia tikėtis, kad dabar galbūt ir antroje rungtynė pusėje Lietuvai pagerins šį žaidimo komponentą ir sugebės geriau tverti varžovus ir sėkmingiau kovoti dėl atšokusių kamuolių. Antrajame kelnyje pirmieji ataką pradės pagal eiliškumą mūsų šalies krepšininkai. Martynas Pocius gražins kamuolį į žaidimą. Be jo aikštėje dar yra Paulius Jankūnas, Simas Jasaitis, Jonas Valančiūnas ir Šarūnas Vasiliauskas. Taigi tokiu penketu pradeda antrąjį kėlinį mūsų šalies krepšininkai, kurie rengia pirmą savo ataką. Jankūnas, bandymas įkišti kamuolį Jonui Valančiūnui, baigėsi ne visiškai sėkmingai, labai jau atviras buvo šis perdavimas, perskaitė šį sumanimą Zelandijos krepšininkai, taip pat klysta atlikdami perdavimą ir svečiai, taigi apsikeičia netikšliomis atakomis, netlikdami metimo į krepšį, tiek vienos, tiek kitos komandos nariai ir dabar vėl Lietuvos ekipa organizuos naują savo ataką, na ir tai darys komandos žaidėjo šiuo metu aikštėje esantis ir tas funkcijas atliekantis Šarūnas Vasiliauskas. Jankūnas, perdavimas Jasaičiui, visiškai laisvas, mūsų komandos snaiperis meta iš tritaškų zonos, nepataikos Simas Jasaitis, atšokusi kamuolį ima Naujosios Zelandijos krepšininkai ir labai greitai perina į ataką. Iš tritaškų zonos meta ir nepataiko Isakas Fotu. Lietuvos rinktinės ataka. Kol kas antrajame kelyje nepavyko pasižymėti nei vienos, nei kitos komandos žaidėjams. Dar vienas netikslus mūsų komandos žaidėjo šiuo atveju Martino Posiaus metimas. Na, o kovodavas dėl šokusio kamulio, Jonas Valančiūnas stumteli varžovą. Tai nelieka nepastebėta mačo arbitrų ir pirmoji komandinė pražanga šiame antrajame kelnyje Lietuvos komandai, o Jonas Valančiūnas taip pat prasižengė pirmąjį kartą. Aktyviai bando pasitikti varžovą Šarūnas Vasiliauskas. Svečių komandos ataka. Na ir vėl ta pati problema. Na gerai, kad dabar Lietuvos krepšininkams gerai, kad neišlaiko kamulio savo rankose įsakas po tų, tačiau vėlgi kamulys buvo atsidūręs ne mūsų šalies narių rankose, bet varžovų. 18-23 tas pats rezultatas, sužaidus beveik pusantros minutės, kol kas taškų antrajame kelnė nepelnė nei Naujosios Zelandijos, nei Lietuvos komanda. Martynas Pocius, gražus prasiveržimas po krepšiu ir čia jau pražanga svečių komandos žaidėjui. Frenkas Keisės pažiūrė taisyklės. Keitimas varžovų komandoje. Teitas pasirodo ištėje, na, o Martynas Pocius stoja prie baudų metimo linijos ir turi galimybę pagaliau pelnyti pirmosius taškus antrajame rungtynių kelnyje. Tai sėkmingai ir daro, pirmasis baudos metimas tikslus, 19-23, kol kas turime 4 taškų deficitą. Palaiko Žalgirio arenoje, surinkę žiūrovai savo numylėtinius, Martynas Pocius realizuoja ir antrąjį baudos metimą. Ir sumažina lietuvaičių atsilikimą iki 3 taškų, 20-23. Teitas su kamuoliu, aktyviai dabar matome pasitinka varžovus, naudoja savotišką zoninį presingą ir dabar jau šios varžovo atakos metu mūsų šalies rinktinės žaidėjai ginasi zona, o nebe asmeniškai. Tačiau spragų yra lietuvių gynyboje, ta spraga pasinaudoja Frenkas Keisės ir pelno taškus iš pokrepšių, vėl stato 5 taškų persvara, 25-20, Vasiliausko perdavimas Jasaičiui, šis veržiasi arčiau krepšio, atmeta kamuolį į žaidėjui. Pocius,
Sudėtingas metimas, netikslus. Jasaitis dar bandė kovoti dėl kamuolio, tačiau nepavyko to padaryti ir reikia jau greitai grįžti į gynybą, kadangi žaibišų greičių lekia varžovai prieki, šį kartą netikslus. Martynas Pocius. Na, pražanga akivaizdi, labai vikrus, taigus, startinį greitį puikų turintis Martynas Pocius yra labai sunkiai stabdomas visiems varžovams ir šį kartą nepavyko to padaryti Naujosios Zelandijos komandai. Taigi antroji komandinė pražanga šiame kelnyje. Lietuvos rinktinės ataka. Vasiliauskas ieško komandos draugų. Valančiūnas grumėsi dėl vietos po krepšiu. Puikus prasiveržimas. Na vėl kamuolys niekaip nenori kristi krepšį. Vasiliauskas viską teisingai padarė. Buvo daug erdvės, laisvės, pašokęs metį, tačiau kamuolys nekrito į lanką. Lankas tiesiog įspjovė ir dabar jau reikia darbuotis gynyboje, kadangi Naujosios Zelandijos komanda rengia savo ataką. Iš trijų taškų zonas meta ir pataiko svečių komandų žaidėjas BG Antonis. Ir Naujosios Zelandijos komandos persvara vėl šoktelį iki 8 taškų. 28-20, kol kas nepavyksta apsiginti nuo svečių komandos atakos. Šį kartą pražanga. Pirmasis prie kamulio buvo Jonas Valančiūnas. Na ir nebespėjęs užsimti geresnės pozicijos. Frenkas Keisis, pažiūrė taisyklės. Trečioji Naujosios Zelandijos komandinė pražanga. Vietoje Simo Jasaičio aikštėje vėl Jonas Mačiulis. Grįžta jis į aikštelę. Pradėjo jis rungtynę startinę penketę. Valančiūnas. Jankūnas. Pocius. Vėl Mačiulis. Paulius Jankūnas. Jis įsisuka iš varžovo globos. Metimas netikslus. Valančiūnas ima kamulį ir čia pražanga. Na, Valančiūnas suprantama, kad fiziškai stiprus, galingas, aukštas žaidėjas ir sunkoka Naujosios Zelandijos komandos krepšininkams kovoti su tokių fizinių duomenų ir gabaritų krepšininku. Frenkas Keisis nesugeba atkovoti kamuolio, prasižengia ir Jonas Valančiūnas stos prie baudų metimo linijos ir tai yra jau ketvirtoji Naujosios Zelandijos krepšininkų pražanga šiame kelnyje. Taigi per kiek daugiau nei 3 minutės lietuviai išprovokavo varžovus jau 4 kartus šiame kelnyje ir dabar kiekvieną kartą, kai tik prasižengs Naujosios Zelandijos krepšininkai, lietuviai šiame kelnyje stos prie baudų metimo linijos. Jonas Valančiūnas turi galimybę šiek tiek sušvelninti mūsų šalies rinktinės atsilikimą. Nepataiko jis pirmosios baudos. 28-20, išlieka toks pat 8 taškų deficitas. Antroji bauda tiksli. Jonas Valančiūnas pelno vieną tašką nuo baudų metimo linijos ir švelnina skirtumą iki 7 taškų. 28-21 pirmauja Zelandijos komanda. O čia pražanga. Pražanga dar prieš metimą. Mačo arbitrai fiksuoja Jonui Valančiūnui pražangą, nenori sutikti su šia pražanga Valančiūnas. Ir vėl tas pats praškė keitimas, du aukštaugius, tai yra Jono Valančiūna ir Paulių Jankūną, keičia broliai Dariušas bei Kšištofas Lavrinovičiai. Baudos metimai nebus metami, prasižengta buvo dar prieš metimą. Antroji komandinė mūsų šalies krepšininkų pražanga šiame kelnyje. Toli metą nepataiko svečiai, tačiau Antonis pirmasis suskumba prie atšokusio kamulio ir naujas atakai skirtas laikas. Šį kartą neteisingai užtvarą stato Naujosios Zelandijos krepšininkai, konkrečiai Mika Vukonenas. Pražanga Naujosios Zelandijos komandai ir lietuviams atitenka kamuolys. Šarūnas Vasiliauskas organizuoja pozicinę Lietuvos rinktinės ataką. Pocius. Vienas pats nusprendžia veršys Martynas Pocius, sudėtingas metimas. Na ir svarbiausia, kad kamuolys krepšyje. 28-23, vėl mažėjęs skirtumas iki 5 taškų. O Martynas Pocius gal šiek tiek susižeidžia, galbūt bus reikalingas keitimas. Na toks buvo kietas žaidimas, lipimas beveik į medį ir dabar vietojo jau pasirodo Renaldas Jibutis. Galbūt šiek tiek reikia atsikvėpti. Martynui Pociui gal kiek susitrinkė veidą, tačiau reikia tikėtis, kad nieko rimto nenutiko ir netrukus šis žaidėjas vėl galės grįžti į aikštelę ir tęsti rungtynes.
Naujosios Zelandijos komandos ataka. Du kartus yra prasižengę mūsų šalies krepšininkai šiame kelnyje, taigi jie gali žaisti dar labai aktyviai gynyboje. Iš trijų taškų zonos meta ir pataiko Naujosios Zelandijos komanda, tai daro B.J. Antonis. 31-23, na daug taškų šiandieną pelno Naujosios Zelandijos krepšininkai, sunku pasakyti, kodėl taip yra. Ar dėl to, kad lietuviai silpnai gynasi, ar dėl to, kad šiek tiek atsipalaidavo po įspūdingos vakarykštės pergalės prieš Graikijos komandą. Na ir be to nelabai sekasi tokios epizoduose, kaip dabar būtent Darius Šilabrinovičiui. Reklaminim duos per praukėlę. Ir galių radijas Radio centras Penkios minutės ir 24 sekundės lieka iki didžiosios rungtynių pertraukos Po pirmojo kėlinio Lietuvos komanda turėjo 5 taškų deficitą Po pirmojo kėlinio Naujosios Zelandijos komanda pirmavo rezultatu 23-18 Penkių taškų persvara, dabargi Zelandija pirmauja 8 taškais, tai reiškia, kad 3 taškais kol kas nuo Zelandijos krepšininkai pirmauja ir šiame antrajame rungtynių kelnyje. Kol kas, kalbant apie žaidėjus, kurie pelnė daugiausiai taškų, tai Lietuvos komandoje 7 yra pelnęs Darius Lavrinovičius, 6 Martynas Pocius, svečių komandoje kol kas Kirkas Penis yra pelnęs 8 taškus, na ir 2 žaidėjai yra pelnę po 6 taškus, tai Abercrombie ir Antonis. Grįžta krepšininkai į aikštelę. Lietuvos komanda tęs savo ataką. Prieš tai apmaudžiai kamuolys įsisuko iš lanko po Dariušo Lavrinovičiaus metimo. Masiliauskas ieško kamgi gražinti kamuolį. Nusprendžia pasirinkti vieną iš Lavrinovičių, Kšištofą, Vasiliauskas. Geras prasiveržimas, Jonas Mačiulis iški laisvas, nuo 3 taškų zonos, meta pataiko 3 taškus. Jonas Mačiulis, labai gražiai dabar Šarūnas Vasiliauskas pamatė, visiškai laisvas, stovėjusi savo mėgstame taške. Joną Mačiulį, tikslus perdavimas ir pastarojo 3 taškai, vėl leidžia sušvelninti atsilikimą Lietuvos rinktinei iki 5 taškų, 31-26. Naujosios Zelandijos komandos ataka. Vėl šiek tiek greitesni yra Zelandijos krepšininkai. Pramiega dabar gynyboje savo varžovą lietuvaišį, tačiau po to ištaiso klaidą Lavrinovičius. Blokuoja varžovo metimą. Be pražangos pavyksta apsiginti mūsų komandai. Na, jau žiūrovams turbūt pabodo švieslinti esantys skaičiai, kad didžiąją rungtynių dalį pirmauja svečiai. Lietuva skanduoja žiūrovai, o Jonas Mačiulis pelno dar 2 taškus ir svečių komandos treneris Neredas Vučiničius prašo minutės pertraukėlės, kadangi Naujosios Zelandijos komandos persvara ištirpsta iki 3 taškų. Tūta – daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar info@tuta.lt. Kokybė garantuota. Sėkmingą atkarpą sužaidė Jonas Mačiulis, iš pradžių pataikė tolimą metimą, po to vėl pelnė 2 taškus, taigi 5 taškus paėliui pelnius Jonui Mačiuliui. Skirtumas pradėjo tirpti ir iškart nieko nelaukdamas Naujosios Zelandijos strategas Neredas Vučiničius paprašė minutės pertraukėlės. 31-28, jau tik 3 taškai skiria komandas, nors dar visiškai neseniai 8 taškais. Pirmavo svečiai iš Naujosios Zelandijos. Beveik 4,5 minutės lieka komandoms žaisti antrajame rungtynių ketvirtyje. Na ir kol kas Zelandijos komanda šiame susitikime praktiškai visą laiką pirmauja ir lietuviams jau turbūt laikas kaip reikiant jungti
visas aukščiausias pavaras ir būtų suprantama maloniau išeiti poliusio esant šviesantie teigiamam rezultatui. Dabar bandė perimti kamuolį, Dovičius nepavyko to padaryti, svečių ataka ir pasinaudojęs tuo, kad Lavrinovičius dar yra toli nuo savo krepšio. Įsekas po tų laikų gavęs kamuolį, krauna iš viršaus ir pelno 2 taškus. 33-28. Mačiulis. Perdavimas į Bučiui. Šiuo metimas iš 3 taškų zonos netikslus. Greita ataka, Seibutis pasiekė kamuolį, tačiau to nepakanka, kad jį perimti. Ir vos vos pirštų galais dabar Seibutis pasiekė kamuolį, tačiau svarbiausia, kad sustabdė greitą ataką, nes priešingų atveju Kirkas Penis būtų atsidūręs visiškai laisvas ir vienas po mūsų šalies rinktinės krepšių. Dabar dar 20 sekundžių Naujosios Zelandijos komandos atakai. Teitas gražina kamuolį iš užribio. Na, bando gražinti kamuolį ir nepavyksta jo gražinti, kadangi pažįsta vidurio linijos taisyklė. Ir dabar Penis paliečia kamuolį, iškart ID mačo arbitrų švilpukas fiksuojantis, kad buvo pažįsta vidurio linija. Taigi, puikiai apsiginė ir neleidė varžovams įsimesti kamuolį į žaidimą. Lietuviai dabar patys turi tokią galimybę padaryti jau varžovo aikštės pusėje. Vasiliauskas. Perdavimas Lavrinovičiui, šis savo broliui, tačiau pažeistos taisyklės ir dabar Dariušas Lavrinovičius tos prie baudų metimo linijos, kadangi BG Antonis pažeidė taisyklės, tai jau yra 6-oji komandinė pražanga ir dabar už visas pražangas bus skiriami baudos metimai į svečių komandos krepšį. Pataiko pirmąją baudą. Dariušas Lavrinovičius. Aštuntasis šio krepšininko taškas. Jis jau pelno 9-ąjį tašką ir šiuo metu jis yra pats rezultatyviausias žaidėjas aikštėje. Tai yra tiek Lietuvos, tiek Zelandijos komandoje. Varžovo taka. 3 taškai skiria komandas. 33-30. Aktyvi gynyba. Man nereikia leisti laisviems mesti iš 3 taškų zonos. Laimiai dabar nepataiko svečių komandų žaidėjas Abercrombis. Lietuvaičio ataka. Na, jeigu dabar pavyktų įmesti tolimą metimą, rezultatas taptų lygus. Jeigu ne, tuomet skirtumas būtų minimalus. Reikia lyginti rezultatą. To nepavyksta padaryti dabar Dariušui Lavrinovičiui. Tikrai puikiai galimybė. Na, suprantama, reikia mesti tokius metimus. Viškai laisvas buvo Dariušas. Deja, nepataikė. Lygiai 3 minutės lieka iki didžiosios rungtynių pertraukos. Penis, 3 taškai. Na, šis vaikinas turi tikrai taiklę ranką ir esant mažiausiai progai, kuomet jis laisvas, didelė tikimybė, kad jis pataikys tolimą metimą. Vasiliauskas, Seibutis, Mačiulis prašo kamuolio, 2 varžovai jį presinguoja ir klysta dabar mūsų komandos žaidėjai, niekas neliečia iš varžovų kamuolio ir jis atitenka svečiams, tai yra Naujosios Zelandijos krepšininkams. 2 minutės 35 sekundės iki didžiosios rungtynių pertraukos. Visą laiką Naujosios Zelandija kol kas priekyje. Ir vėl ta pati rokiruotė. Jonas Valančiūnas ir Paulius Senkūnas vietoje brolių Darišo ir Šištofo. Penis. Websteris. Pamatė įkirtusi laisvą komandos draugą Frenką Keisį. Perdamas jam, o šis jau tiksliu metimu. Vėl stato 8 taškų persvarą ir 38-30 Mačiulis. Puikus jauno Mačiulio žaidimas. Neleidžia nutolti varžovams. 3 taškus. Tolimo metimo dėka, pelno Jonas Mačiulis, 33-38, turime 5 taškų deficitą, prasidėjus prieš paskutiniai antrojo ketvirčio minutei. Penis. Kas greitesnis prie kamuolio, vis dėlto varžovai, Websteris. Na, jau reikėjo mesti varžovams, kadangi kamuolys prieš tai nelietė lanko ir būtų buvęs signalas baigiantis
skelbiantis, kad baigėsi atakai skirtas laikas, o dabar viskas lietuviams baigėsi sėkmingai, mūsiškiai atsikovoja kamuolį, varžovai iškart prasižengė ir kadangi tai yra jau šeštoji komandinė pražanga, mūsų šalies komandos aukštaūgis Jonas Valančiūnas stos prie baudų metimo linijos. Kol kas 5.38, 33 pirmauja Naujosios Zelandijos komanda. Pataiko pirmąją baudą Jonas Valančiūnas, 34-38. Antroji bauda taip pat tiksli. Vėl 3 taškai skiria komandas, 38-35. Na, vakar dienos mače taip pat. Zelandai labai sėkmingai žaidė pirmoji rungtynių pusėje, tačiau šios komandos nėra jau toks ilgas lygiaverčių žaidėjų stolelis ir tie, kurie žaidėjai pasirodo pakeitimo, yra šiek tiek silpnesnio kalibro, todėl reikia tikėtis, kad antrajame kelnyje kažkiek pavargs Naujosios Zelandijos pagrindiniai žaidėjai ir lietuviams bus lengviau. Lietuvaičio ataka, Valančiūnas, Mačiulis, Vasiliauskas. Taiklus, Šarūno Vasiliausko metimas ir tik vienas taškas skiria komandas. 37-38, vėl savotiškai geras spurtas surengė mūsų šalies komanda. Kėlinio pabaigoje perimtas kamuolys, galimybės įveržti priekį, Seibutis, šalia jo Mačiulis, vienas pats, Renaldas Seibutis pasiveržė ir nepataiko iš dėkingos situacijos. Puiki galimybė buvo paskutinėje šio kėlinio minutėje įsiveržti priekį. Na, nieko baisaus, dar laukia visa antra rungtynių pusė ir turbūt Lietuvos komanda kiek kitaip nusiteikusi išėjęs jau po pertraukos. Galima rungtyniauti dabar kiečiau gynyboje, tik dvi komandinės pražangos yra surinktos mūsų komandos žaidėjų šiame kelnyje. Koks tolimas šuvis, na iš tiesų, turi taiklę ranką ir vienas ir kitas žaidėjas, ypač gynėjų grandie žaidėjai Zelandijos komandoje. 41-37. Praktiškai iki pat pabaigos gali kontroliuoti kamuolį Lietuvos komanda. Na ir svarbiausia dabar yra užbaigti taiklių metimų šią savo paskutinę ataką ir nepalikti laiko varžovams. Jankūno metimas netikslus. 3 sekundės, reikia kuo greičiau prasižengti. Na, čia jau nešta kamuolį fiksuoja mačio arbitrai likus 20 sekundės. Na, svarbiausia, kad nepavyko varžovams užbaigti nerezultatyviai savo atakos, 41-37, na ir teorinės viltis dar užbaigti metimu į krepšį šią ataką, Vasiliauskas bando tai padaryti, metimas netikslus, taigi Aidis Irena skelbianti, kad baigėsi du pirmieji kelniai šiame sustikime ir kol kas po pirmos rungtynių pusės Naujosios Zelandijos komanda pirmauja 4 taškais, 41-37, pertrauka. Sirgalių radijas. Radio centras. Tūta daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar info@tuta.lt. Kokybė garantuota. Gerai, čia taip džentelmeniškai atrodo vyrukai,
lenktyniauja, bet turbūt savo daro patelį. Čia, tai bus metimas taikliai ir antroji komanda. Grįžtam atgal. Prisisaugo piškį, matau vyrukai. Bijo traukų. Ir čia jau netrukus bus finišo tiesiogiai. Čia atrodo, kad mažina to tokį mažasis krepšininkas. Metimas iš toliai nėra. Ir ar tik nebus tai tavo klaida, mažylių, bet mes turim nugalėtojus. Bet tokio atveju apdovanosime komandą nugalėtoje. Na, o antros vietos laimėtojom taip pat atiteks pagodos prizas. Noriu tau paspausti titaką už metimą iš trijų taškų zonos. Šaunuolis, ačiū jums vyrukai. Kągi, o mes nieko nelaukdami, dabar, mėly draugai, išdalinsim 15, net 15 DNB virtuvių. Ir tomis virtuvėmis pasirūpins mūsų žaliosios Kauno Žalgirio šokėjos. Tad pakvieskit jas 15 virtuvių, kurias jums dovanoja DNB bankas. Ir kartu su šiomis virtuvėmis jums į tribunas skries ir 3 kamuliukai. Pagavę geltonus kamuliukus. Kaip žinia, geltoni kamuoliukai simbolizuoja sėkmę. Jeigu pagausit kamuoliukus, jūs dalyvausite DNB banko žaidime, kuris vyks trečiojo kelinio minutės pertraukėlės metu. Jūs sveikina DNB bankas, jau net 12 metų remiantis Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę. Thank you.
Sirgalių radijas. Radio centras. Tuta. Daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar. Info eta tuta.lt. Kokybė garantuota. Tęsiame savo tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos. Netrukus prasidės antroji rungtynių pusė. Pertrauka kiek užtruko ilgiau, nes buvo
Sprite jaunieji talentai apdovanoti įvairiaus amžiaus grupės vykusiose varžybose. Auga gabi perspektyviai jaunoji karta ir suprantama, jiems, šiems jauniesiams krepšininkams yra malonu, kai jiems taip pat žiūrovų ovacijos ir dėmesys skiriamas būtent Žalgirio arenoje. Dabar jau prasidėjo antroji rungtynių pusė, kol kas mūsų šalies krepšininkai turi 4 taškų deficitą, 41-37, po pirmosios rungtynių pusės 4 taškų persvara pirmauja Naujosios Zelandijos komanda. Antrąjį rungtynių pusė mūsų šalies rungtynė pradeda tokios sudėties, Kalnietis Mačiulis, Valančiūnas, Jankūnas ir Jasaitis. Svečių komandos ataka. Na, reikia tikėtis, kad per pertrauką buvo pasitarta, kaip reikia gintis nuo svečių atakų, nepaisant to vėl tolimų šuvių, tiksliai pradeda trečiai kėlinį svečiai ir tai daro Kirkas Penis, žaidėjas, ką tik pelnės jau 14 tašką šios dienos mače ir vėl šiek tiek nuščiuvus ir nurimus yra Žalgirio arena, mūsų šalies jungtinės ataka, Kalnietis, perdavimas Mačiuliui. Šis bando atlikti perdavimą Valančiūnui, tačiau perdavimas nuo žemės nevisiškai tikslus ir dabar jau nevisiškai tiksli Lietuvos rinktinės ataka, tiksliau nebuvo pavyktas atliktas metimas į krepšį, prasčiausiai prarastas kamuolys atliekant perdavimą ir dabar jau svečiai iš Naujosios Zelandijos rengia savo taką, prabėgo minutę laiko. Trečiajame kelnyje, vėl koks puikus reidas, na tenka pripažinti, kad išradingai rungtyniauja dabar svečių komandos žaidėjas Penis, 16 taškų pelnė šis krepšininkas ir jau 9 taškai skiria komandas, Jasaitis, perdamas Kalniečiui, šis Valančiūnai po krepšiu ir čia jau kito varianto nėra, kito pasirinkimo nėra, kaip tik kirsti per rankas, ką ir daro dabar Naujosios Zelandijos komanda. Jonas Valančiūnas siunčiamas prie baudų metimo linijos ir turės galimybę pelnyti pirmuosius taškus antroje rungtynių pusėje Lietuvos rinktinės aukštaūgis. Beje, šiandieną nėra rungtynių protokole dviejų labai svarbių žaidėjų, tai Mindaugo Kuzminsko ir Donato Motiejūno. Šiandieną buvo nuspręsta, kad jie pasilsės, tačiau vis dėlto užtenka ir kitų krepšininkų esančių aikštėje, kad nugalėti Naujosios Zelandijos komandą. Pripažinkime, realiai nėra jau tokia galinga ir stipri Naujosios Zelandijos komanda, tačiau reikia žaisti, suprantama, maksimaliai susikoncentravus ir vertinti, gerbti varžovą ir kovoti, atiduodant aikštėje visas jėgas. Taip sakant, banali frazė, kad šiais laikais krepšinį žaisti visi moka galioja ir reikia žaisti atsakingai rimtai visą mačą. Pražanga. Mačiulis dabar buvo suklaidintas Penio. Sureagavo į šį klaidinantį judesį ir Kirkas Penis dabar stos prie baudų metimo linijos ir turės galimybę dar labiau padidinti savo komandos persvarą. Pataiko pirmąjį baudos metimą ir galimybė dabar Naujosios Zelandijos komandai padidinti savo pranašumą iki dviženklio. Na, dviženklio persvara šiandieną Zelandijos komanda dar nepirmavo, o dabar jau pirmauja 48-38. Mantas Kalnietis. Persivaro vidurio liniją. Lietuva skanduoja žiūrovai. Na, tikrai neįprasis vaizdelis. 8 pergalės paeiliui buvo iškovotos ir suprantama, rungtyniaujant su žymiai galingesniais varžovais. Jankūnas. 2 taškai ir pražanga. Dar vieną baudos metimą. Atliks Paulius Jankūnas. 40-48. Paulius Jankūnas stoja prie baudų metimo linijos ir jeigu metimas bus tikslus, skirtumas sumažės iki 7 taškų. Priminsiu, kad šiandieną jau įvyko vienerios rungtynės. Graikijos komanda 8 taškų skirtumų, 79-71 nugalėjo Slovenijos ekipą. Na, o vakar jau visi žinome, kad slovenai nugalėjo Zelandus 6 taškais 80-74, o lietuviai net 19 taškų persvara 86-67 sutriuškino Graikijos ekipą.
Naujosios Zelandijos komandos ataka. Po du kartus šiame kelnyje prasižengė ir vienos, ir kitos komandos žaidėjai. Žingsniai. Na taip, iš pradžių pašoko, tik nusileidęs ant grindų jau Maržovo komandos žaidėjas išmetė kamulį, taigi visiškai tiksliai užfiksuoti žingsnį, net nesiginčia su tokiu mačo arbitru sprendimu Mika Bokonenas. Kamuolys atitenka Lietuvos komandai, žiūrovai skanduoja Lietuva, Lietuva ir čia Pauliui Jankūnui polime fiksuojama pražanga. Pernelyg jau kietai ir atvirai jis stumdėsi dėl geresnės pozicijos su varžovu. Trečioji komandinė pražanga Lietuvos rinktiniai šiame kelnyje. Ir Zelandijos komandos ataka. Bukonenas. Dabar labai akilai prižiūri Kirką Penį, Lietuvos komandos žaidėjai. Šis krepšininkas pridarė daug nemalonumų. Na, žodis daug, gal ne tas žodis, labai daug pridarė nemalonumų, nes pelni net 18 taškų. Ir šį kartą nepavyksta apsiginti nuo svečių komandos atakos. 50-41. Mantas Kalnietis su kamuoliu. Valančiūnas. Vėl Paulius Jankūnas. Dvigubina gynyba. Ir antrą kartą puolime. Pauliui Jankūnui mačo arbitrai fiksuoja pražangą. Nepatenkintas ir Jonas Kazlauskas. Komandos vyriausiasis treneris kieščio rankomis. Na, mačo arbitrams, kaip sakoma, arčiau. Ir geriau yra matyti, kasgi dedasi aikštėje. Tačiau faktas lieka faktu du kartus pailiui. Paulius Jankūnas puolime užsidirbo pražangas ir net neatliko metimo mūsų šalies komanda į varžovų krepšį tiek vienos, tiek kitos atakos metu. Šį kartą aktyviai gynasi mūsų šalies komanda. Štai matome iš kart problemos varžovams ir jau paskutiniuose sekundės kitos atakai. Na čia šiek tiek vėl pasikarščiavo mūsiškiai, jau baigėsi atakai skirtas laikas. Jonas Mačiulis atliko perdavimą Simui Jasaičiui, pernelyg stipriai, pernelyg aukštai. Jasaitis nepagavo šio kamulio ir vėl klaida lygioje vietoje, padovanotas kamuolys varžovams ir teks gintis nuo dar vienos Naujosios Zelandijos komandos atakos. Kol kas nekiek nepavyksta priartėti prie varžovų. Po dviejų kelnių mes susilikome keturiais taškais, dabar jau turime 9 taškų deficitą. 50-41 pirmauja Naujosios Zelandijos komanda. Horvas. Perdavimas Websteriui. Prieš šį Mačiulis. Websteris meta sudėtingą metimą ir pataiko. Nu, suprantama, nuo tokių metimų sunku yra apsiginti. Sekasi šiandieną tikrai svečiams pakankamai tiksliai atakuoti mūsų komandos krepšį. Kalnietis. Netikslus metimas. O čia kovoje dėl kamulio. Taisyklės pažeidžia Jonas Valančiūnas. Na, daug emocijų išnaudoja mūsų komandos žaidėjai ginčiams su teisėjais. Reklaminė minutės pertraukėlė, kuri dabar yra naudinga mūsų šalies rinktiniai. Tūta – daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar info@tuta.lt. Kokybė garantuota. Kol tęsiasi minutės pertraukėlė, Žalgirio šokėjos dabar rodo judesių žiūrovams, kurie dalyvauja konkurse ir galės laimėti DNB įsteigtą prizą. Daug yra prizų skirta žiūrovams, kurie gali rungtynių metu laimėti vienokį kitokį prizą. Na ir baigėsi šis žaidimas, yra jau nustatytas ir laimėtojas. Na, o šių rungtynių laimėtojas kol kas nėra aiškus. Turbūt mažai kas galvojo, kad beveik įpusėjus trečiajam rungtynių kėliniui
Lietuvos komanda turės dvi ženklį deficitą ir mūsiškiams taip sunkiai seksis rungtynėse su Naujosios Zelandijos komanda. Na ir visų pirma, turbūt silpnokai šiandieną darbuojasi gynyboje Lietuvos rungtynės žaidėjai, vis dėl to 52 taškai per 24,5 minutės žaidimo yra tikrai daugoka. Praleisti į savo krepšį ir tai yra viena iš priežasčių, dėl kogi mes kol kas atsiliekame. Na, o skirtumas ir toliau auga Naujosios Zelandijos komandos naudai po Niko Horvato tikslių dviejų baudos metimų. Naujosios Zelandijos komanda pasiekė rekordinę persvarą. 13 taškų skiria komandas, 54-41. Tokių skirtumų pirmauja Zelandai. Ir dar vienas netikslus Manto Kalniečio tolimas metimas. Bukonenas. Ieško galimybę atakuoti krepšį svečiai, suranda, tačiau Mika Bukonenas meta netiksliai. Atkovoja kamuolį mūsiškiai. Jankūnas. Prieš jį du varžovai. Na, galėjo Paulius atmesti kamuolį greičiau, dabar klysta svečiai. Ir čia pražanga. Pražanga Zelandijos komandos nariui, trečioji komandinė. Lietuvos rinktinė jau yra surinkusi 5 komandinės pražangas. Ką tik prasižengė svečiai, surinko 3 pražangas, komandinės pražangas šiame trečiajame rungtynių kelnyje. Mantas Kalnietis gražins kamuolį į žaidimą. Pakankamai ramu ir neįprastai, sakykime, tylu Žalgirio arenoje. Puikus perdavimas, norėjo Valančiūnas ore. Manto Kalniečio pakabintą kamuolį pasiųsti į krepšį, tačiau to nepavyko tiksliai išpildyti. Ir dabar svečių komandos ataka baigėsi taip pat. Nerezultatyviai, netiksliai, Kalnietis. Šį kartą tikslus Mantas, prašo jis dar pražangos. Teisėjas Mačiulaitis, buvęs po krepšiu, nieko neišvelgė. 54-43, dar viena klaida, Jonas Mačiulis perima kamuolį, greita ataka, Simas Jasaitis iš trijų taškų zonos, meta pataiko Simas Jasaitis ir vėl spurtas lietuvių žaidime, 46-54, 8 taškai ir svečių komandos treneris Nedas Vučiničius prašo minutės pertraukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Šiek tiek pavyko pagerinti savo žaidimą. Pastaruoju metu Lietuvos ekipai. Vėl pelnyti 5 taškai paeiliui. Na, o vienu metu jau Zelandijos komanda turėjo net 13 taškų persvarą ir pirmavo rezultatų 54-41 kol kas. Sunkiausiai sekasi stabdyti. Geriausiai Lietuvos krepšinio aistruoliams pažįstama Kirka Penis. Šis gynėjas pelnė jau 18 taškų ir pagal šį rodiklį yra ryškus lyderis Naujosios Zelandijos komandoje. Na, o Lietuvos ekipoje kol kas nei vienam iš krepšininkų nepavyko surinkti šiam momentui dviženklės taškų sumos. Tačiau netaip svarbu, kas ir kiek taškų pelno, svarbiausia yra komandinis žaidimas, komandinis rezultatas, o jis kol kas šiame susitikime Lietuvos rinktiniai kol kas yra neigiamas. Na, laiko dar yra, dar daugiau nei 4 minutės šiame kelnyje ir visas ketvirtasis kelnys. Tikrai reikia mobilizuotis ir gerinti savo žaidimą. Laisvas paliktas svečių komandos žaidėjas. Na, laimė jis nepataiko tritaškio metimo, tačiau visiškai laisvas dabar išmetė Frenkas Keisis. Tolimą tritaškį metimą ir jis buvo netikslus. Na, suprantama, kad ir Zelandijos komanda negali pataikyti visų tolimų metimų arba didžiosios daugumos. Vis dėlto nėra jau nenuvertinant varžovų. Super aukšto kalibro ekipa. Jasaitis, tolimas metimas. Reikalingi buvo šie trys taškai, dėje nepavyko pataikyti. Zelandai taip pat šauna pro šalį, tačiau nusima kamuolį Keisis. Iškart jį duoda
Peniušis Websteriui ir tęsiasi pozicinį varžovo toką. Dar Krombis, čia perdavimas Peniušis meta ir taisyklės pažeidžia kovodami dėl kamulio Zelandijos krepšininkai. Ketvirtoji komandinė pražanga šiame kelnyje, taigi abi komandos yra viršijosios jau komandinių pražangų leistiną limitą. Lietuvos rinktinės ataka. Kalnietis Jasaitis, Jankūnas, Pocius ir Valančiūnas. Toks yra mūsų penketas. Mantas Kalnietis pataiko dabar iš vidutinio nuotolio. Mažina atsilikimą iki 6 taškų. 54-48. Šiek tiek sukruto Žalgirio arenoje esantys žiūrovai. Na, dabar čia jau ūgio persvara ir suprantama, kad sunku buvo Mantui Kalniečiui, atsidūrusiam prieš augalotai fiziškai stiprų B.G. Anthony apsiginti. Jis to ir nepadarė. 56-48. 8 taškai skiria komandas. Kalniečiai perdamas Jankūnui. Šis iš 3 taškų zonas meta ir pataiko Paulius Jankūnas. 3 taškai. 51-56. 5 taškai skiria komandas. Visiškai nesiniai 13 taškų skiria komandas. Taigi pavyko jau likviduoti 8 taškus. Reiktų tą skirtumą dar labiau sumažinti. Galbūt ir visiškai panaikinti iki šio trečiojo kėlinuko pabaigos. Svečių komandos ataka, tolimas šuvis, labai netikslus metimas. O po to dar prasižengia svečių komandos žaidėjas. Jis stumteli Mantą Kalnietį, tai įvyko jau po metimo ir todėl Mantas Kalnietis iškart turėtų būti siunčiamas prie varžovų baudų metimo linijos. Taip, mačo arbitras patikslina, dar Mantas Kalnietis patikslina, ar jam iš tiesų priklauso du baudos metimai, mačo arbitrai patikina, kad taip. Taigi dabar labai gerai, laikas visiškai nebėga, o Mantas Kalnietis stoja prie baudos metimų linijos ir turi galimybę dar dviem taškais sušvelninti atsilikimą. Deja, pirmasis metimas skrieja pro šalį. Pasirodė aikštėje ir Dariušas Lavrinovičius. Antrasis baudos metimas tikslus. 52-56, jau tik 4 taškai skiria komandas. Na, šiek tiek pavyko pristabdyti Kirką Penį, štai jis dabar veržiasi, nepataiko, pirmasis prie kamuolio suskumba Pocius, varžovai prasižengia ir Martynas Pocius dabar stos prie baudų metimo linijos, vėlgi labai paranku, laikas neina, o mūsiškiai turi galimybę dar dviem taškais sušvelninti savo atsilikimą. Martynas Pocius šiandieną yra pelnęs 6 taškus, o daugiausiai yra pelnęs Paulius Jankūnas 10 bei Dariušas Lavrinovičius 9. Tačiau nepataiko pirmojo baudos metimo, prieš tai vieną baudos metimą prametė ir Mantas Kalnietis. Dabar taip nutinka Martynui Pociui. Antroji bauda tiksli. 53-56. Dabar jau vienu tolimu metimu yra pasiekimi Naujosios Zelandijos krepšininkai. Varžovo ataka. Aktyvi kibi mūsų rinktinės žaidėjų gynyba. Tolimas metimas, netikslus ir vėl pražanga. Taip, akivaizdžiai matėsi, kad kovojant dėl kamulio stumteli varžovą Isakas Fotų. Ir trečią kartą kartojasi visiškai identiška situacija, kai pralaimėja kova dėl kamulio, varžovai prasižengia ir iškart siunčia mūsų šalies krepšininkus vieną po kito prie baudų metimo linijos. Iš pradžių buvo Kalnietis, po to Pocius, o dabar atėjo jau ir Jankūno eilė. Pataiko Paulius Jankūnas, pirmąjį baudos metimą, jau tik 2 taškai skiria komandas, 54-56. Šarūnas Vasiliauskas pakeičia Mantą Kalnietį, o Paulius Jankūnas įmeta ir antrąją baudą ir dabar jau tik vienas taškas skiria komandas. Štai matome, kaip greitai nuo minus 13 taškų tapo minus 1. Vėl kibi gynyba, šiek tiek išmuša iš vėžių svečių ekipo žaidėjus, rengiančius atakas. Nėra taip lengva mesti dabar į krepšį. O čia koja. Koja žaidžia Paulius Jankūnas. Koja netyčinė, bet skirtumo nėra.
Taigi naujus 14 sekundžių šiai atakai. Tačiau svarbiausia, kad pavyko nebe pražangos apsiginti nuo svečių komandos atakos. Ir dabar varžovams sunkiau, vis sunkiau ir sunkiau rasti padėčių metimams. Kai puikiai gynyboje žaidžia Martynas Pocius, perimtas kamuolys, Šarūnas Vasiliauskas. Perdavimas Lavrinovičiui, šis iš krašto meta nepataiko, kova dėl kamulio, ją pralaimi mūsiškiai ir varžovo taka buvo galimybė persverti rezultatą prasidėjus paskutinėje trečiojo ketvirčio minutėj. Naujosios Zelandijos ataka labai aktyviai darbuojasi gynyboje Martynas Pocius ir sunkiai randa spragų gynyboje varžovai. Dabar pučiamas kamuolys, dar viena mūsiškių greita ataka. Jonas Mačiulis nusprendžia palaukti komandos draugų. Šarūnas Vasiliauskas nuramina komandos draugus. Lietuva skanduoja Žalgirio arenoje esantys žiūrovai. Dariušas Lavrinovičius. 7 sekundės atakai. Sudėtingas metimas ir nedaug truko, bet kamuolys nekrito krepšį. Galbūt ir per daug dabar individualių pastangų dėka viską bandė nuspręsti Dariušas Lavrinovičius. Paskutinės 10 sekundžių šiame ketvirtyje. Vienas taškas skiria komandas. Sudėtingas metimas, pataiko iš toli varžovai. Vasiliauskas per visą aikštelę metą ir suprantama metimas netikslus. Baigėsi 3 kelniai šiame susitikime ir skirtumas dabar jau tik 3 taškai. 58-55, kol kas vis dar tai pirmauja Naujoji Zelandija. Sirgalių radijas. Radio centras. Tūta – daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar info@tuta.lt. Kokybė garantuota. Netrukus prasidės paskutinysis ketvirtasis šių rungtynių tarp Lietuvos ir Naujosios Zelandijos nacionalinių rungtynių kėlinys. Kol kas mūsų šalies atstovai 3 taškais atsilieka, 55-58, tačiau pamename, kad trečio kėlinio viduryje svečiams buvo pavykę įgyti net 13 taškų persvarą, jie pirmavo 54-41, bet mūsiškiai sugebėjo mobilizuotis ir turėjo galimybę netgi persverti rezultatą vienos iš paskutiniųjų atakų metu. To nepavyko padaryti, galbūt pavyks tai padaryti artimiausiu metu ir prasideda paskutinysis ketvirtasis kėlinys. Ar jis bus paskutinysis dar neaišku, nes niekas negali atmesti ir pratesimo tikimybės. Na, geriau, kad jau nebūtų, kad mūsų komanda laimėtų per pagrindinį rungtynių laiką. Nepataiko dabar Dariušas Lavrinovičius, reikia kuo greičiau grįžti į gynybą, nes varžovai turi kiekybinę vieno žodžio persvarą ir čia Paulius Jankūnas puikiai sužaidžia, perskaito varžovų mintis. Vasiliauskas, Pocius, Jankūnas, Lavrinovičius ir Mačiulis aikštėje. Dariušas Lavrinovičius, suprantama. Antroji netiksli mūsų komandos ataka. Ir čia be priežiūros paliktas visiškai laisvas Isakas Fotų dėjimu iš viršaus. Pelno 2 taškus ir padidina Naujosios Zelandijos komandos persvarą iki 5. 60-55. Nepavyksta įmesti iš toli Dariušui Lavrinovičiui. Kol kas nei vieno pralaimėjimo draugiškų varžybų cikle.
šiame pasiruošimo pasaulio čempionatui etape nėra patyrusi Lietuvos komanda. Na, jau norėtųsi, kad šiandieną taip pat būtų pratestas tas pergalių serija pratesta. Atkovotas kamuolys, Jankūnas sugeba dar, būdamas išties ribose, atlikti perdavimą komandos draugui. Šarūnas Vasiliauskas, Jankūnas, Mačiulis, Darius Lavrinovičius, Vasiliauskas, Darius iš toli, na ir vėl pro šalį meta Darius Lavrinovičius. Na, iš tokių padėčių paprastai jis pataiko, tačiau šiandieną kol kas tolimi metimai taip pat nelabai krenta mūsų komandos nariams. Per dvi minutės šiame ketvirtajame kelnyje mūsų iškiai kol kas nepelnini taško. Varžovo taka. Na, įdomu, įskaitomas. Taip, įskaitomas šis metimas. Paskutinę ataką įskirtą sekundę. Įsakas fotų. Pelni du taškus ir vėl varžovai tolsta, vėl septyni taškai. Jankūnas. Dariušis Lavrinovičius, gal dabar, pagaliau pavyksta Dariušiui Lavrinovičiui, nesuprantama, kad negali visą laiką taiklę ranką turintis žaidėjas šaudyti pro šalį iš dėkingų situacijų, kuomet yra laisvas. Ragina treneris Jonas Kazlauskas savo auklėtinius vietoje Pauliaus Jankūno. Pasirodo ir antrasis brolis, Kšištofas Lavrinovičius. Keturi taškai skiria komandas, liku žaisti 7,5 minutės iki pagrindinio rungtynių laiko pabaigos. Vis dėlto neblogai rungtyniauja Zelandijos komanda, pripažinkime, galbūt lietuviai kiek atsipalaidavę, kiek nevertinę, bet vėlgi tenka pripažinti, kad vakar slovėnai irgi ilgai vargo su Zelandijos komanda ir tik mačo pabaigoje juos palaužė. O dabar dar du taškus pelno B.J. Antonis. Ir vėl šeši taškai skiria komandas. Šarūnas Vasiliauskas. Darius Lavrinovičius. Vasiliauskas. Pocius. Perdėmas Lavrinovičiui. Šis įsisuka iš varžovo globos, tačiau šiek tiek per trumpas metimas. Atkovoja kamuolį varžovai ir matydamas, kad gali būti greita ir sėkminga svečių ataka. Martynas Pocius specialiai pažeidžia taisyklės vietoje Dariušio Lavrinovičiaus. Aikštėje pasirodo Jonas Valančiūnas. Lietuviams turint 6 taškų deficitą. Svečių komandos ataka. Aktyviai bando gintis Jonas Mačiulis. Na, šiek tiek pavyko pridaryti Kirką Penį. Štai jis kaip tik dabar su kamuliu. Aktyviai prižiūrimas Martino Pociaus. Tačiau sudėtinga metima. Būdamas nugarą į krepšį ir sukdamasis pataiko Penis. 20-asis šio krepšininko taškas. Ir vėl 8 taškai. Skiria komandas 66-58. Pocius. Puikus prasiveržimas. Individualus reidas iš pokrepšio. Tiksliu metimu, puikiai sportavęs, Pocius aplenkė varžovą, pelno taškus, 66-60. Na, prieš Valančiūną nebus taip lengva dabar kovoti bet kuriam varžovui, konkrečiai B.J. Antoniui. Žingsnius mačo arbitrai fiksuoja Zelandijos komandai. Mantas Kalnietis ir Simas Jasaitis pasirodo ištėje, keičiamas Martinas Pocius ir Šarūnas Vasiliauskas. Šiandieną nežaičia savo geriausių rungtynių, nei Jasaitis, nei kiti žaidėjai. Kol kas turime 6 taškų deficitą ir jo nepavyksta sumažinti, kadangi Jono Mačiulio metimas netikslus. O po to pažiūrė taisyklės varžovai ir mūsų šalies komanda tęs savo ataką. B.J. Antonis pažiūrė taisyklės. Na gerai, kad taip nutinka, nes priešingų atveju kamuolys jau buvo varžovų rankose ir jie būtų rengę savo atako, o dabar galimybė šios atakos metu mūsų šalies komandai šiek tiek sušvelninti atsilikimą. Kalnietis perdėmės Valančiūnui. Ir čia pražanga. Sunku stabdyti Valančiūną yra varžovams.
Antroji komandinė Naujosios Zelandijos pražanga šiame ketvirtajame kelnyje. Jonas Valančiūnas prie baudų metimo linijos. Pirmasis baudos metimas netikslus. Na, nemažai šiandieną baudų prameta Lietuvos komandos nariai. Antroji bauda tiksli. 61-66. Vėl tie patys 5 taškai, na, niekaip nepavyksta priartėti prie Zelandijos komandos. Buvo pavykę priartėti iki 2, iki 1 taško, tačiau niekomet nebuvo pavykę persverti rezultato. Na, dabar laimiai kamuolys įsisuka iš lanko. Nedaug truko, kad būtų tolimas tikslus metimas. Mačiulis, Šeštopas Lavrinovičius, Jasaitis, Kalnietis. Prašo kamuolio Valančiūnas. Šeštopas Lavrinovičius, nesiryšta mesti iš toli. 9 sekundės atakai, Valančiūnas, Kalnietis. Jonas Mačiulis, gera pozicija metimui, dėja netikslus metimas. Valančiūnas ima kamuolį ir 2 taškai bei pražanga. Puiki ataka, pavyko dabar mūsų komandos žaidėjams, pavyko visų pirma nusimti kamuolį. Laiku ir vietoje sidūrės Jonas Valančiūnas, pelno 2 taškus ir po reklaminės minutės pertraukėlės mes dar vieną baudos metimą. Sirgalių radijas. Radio centras. Netrukus krepšininkai grįžė į aikštelę, vėl Lietuvos krepšininkų spurto dėka pavyko sumažinti atsilikimą iki 3 taškų. Šiuo metu komandas skiria 3 taškai, 66-63 ir Jonas Valančiūnas dar stos prie baudų metimo linijos ir jeigu pavyks įmesti tą baudą, tai komandas skirs jau tik 2 taškai, likus žaisti dar beveik 5 minutės šiame susitikime, na tiksliau, šiame ketvirtajame kelnyje. Taigi laiko dar yra, bet suprantama, kad atsipalaiduoti jau tikrai nevertėtų ir reiktų maksimaliai žaisti tas likusias kelnių minutes. Dėl kamulio pasiruošęs kovoti Šeštopas Lavrinovičius ir Jonas Mačiulis. Jeigu metimas būtų netikslus, žiūrovai palaikomas šūksniais ploja, o Jonas Valančiūnas pataiko šį baudos metimą ir mažina Lietuvos rinktinės atsilikimą iki 2 taškų. 66-64. Na, dabar prasidės jau pats įdomumas, kadangi laikas po truputį artės prie pabaigos ir suprantama, kiekvienas metimas gali būti lemtingas. Klysta varžovai, nesugauna dabar Mika Bukoninas komandos draugo perdavimo. Galimybė mūsiškiams. Jonas Valančiūnas atsiduria po krepšiu. Jo metimas, tiksliau dėjimas iš viršaus. Rezultatas lygus. 66-66. Na, ilgai reikėjo lauktos akimirkos, kad mūsiškiai išlygins pagaliau rezultatą. Nepavyksta sugriebti kamulio aikštės ribose Kšištofui Lavrinovičiui. 15 sekundžių lieka dar šiai Naujosios Zelandijos komandos atakai. Bet rezultatas jau lygus ir gerokai smagiau čia arenoje, įdomiau ir žiūrovams. Kol kas tik vieną komandinę pražangą turi mūsiškį šiame kelnyje, varžovai turi 3. Neblogai ginasi mūsiškiai, 3 sekundės atakai. Paskutinė atakai skirto laiko sekundę metą varžovai, nepataiko, tačiau dėje jie sugriebė kamuolį. Penis iš toli, metą vėl nėra. Na, pavyko dabar mūsiškiams, kad nepataikė Kirkas Penis, galbūt ir pavargo šis žaidėjas, kadangi jis žaidžia praviškai beveik be keitimų. Na ir dabar atgyjo kaip reikiant Žalgirio arena. Žiūrovai jau kaip reikiant palaiko mūsiškius. Jonas Valančiūnas, 2 taškai pražanga. Štai taip, reikia rungtyniauti, būtent išnaudoti tokį puikų vidurio polėją, kaip Jonas Valančiūnas, NBA žaidėjas, ir jis šiandieną dabar jau pradeda rungtyniauti taip, kaip ir šio tikimasi.
Na ir gerai tai, kad Naujosios Zelandijos komanda užsidirba jau ketvirtąją pražangą šiame kelnyje ir dabar visos pražangos bus baudžiamos metimais į krepšį, o lietuviai yra prasižengę tik vieną kartą. Tai irgi yra paranku, reiškia galime kiečiau gintis gynyboje. 68, 66 ir 69, 66. Na jau turbūt pirmą kartą šios dienos rungtynėse, kai mūsiškiai pirmauja jau trimis taškais. Ilgai reikėjo laukti, kol kas dar tai nėra pergalė, bet suprantama, kad jau persilaužimas įvyko ir svarbiausia išlaikyti tą ritmą. Ir kamuolys nuo Zelandijos komandos žaidėjo kojos, apleidžia aikštelę, Lietuva, skanduos čia netrukus turbūt žiūrovai, kurių šiandieną taip pat yra tikrai nemažai, keli tūkstančiai, nors varžovas ir nėra toks galingas. Na, suprantama, vakar žiūrovų buvo šiek tiek daugiau, bet įdomu stebėti ir šiandieną komandas žaidžiančia šią Žalgirio arenoje. Jonas Valančiūnas dabar tiesiog išsivaduoja iš varžovų globos ir 71-66 svečių komandos treneris Neredas Vučiničius prašo minutės pertraukėlės. Tūta – daugiau nei 20 metų sporto aprangų pasaulyje. Užsisakykite jau dabar info@tuta.lt. Kokybė garantuota. Pavyko Lietuvos komandai spurtas, pavyko pakreipti rungtynių eigą savo naudingą linkme ir dabar lygu žaisti 3 minutės ir 13 sekundžių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos Lietuvos rinktinė. Pirmą kartą įgyjo tokią didelę, na, ta persvara galbūt nėra didelė, bet žiūrint į šių rungtynių eigą ir scenarijų, tai 5 taškai, kaip nebūtų keista, yra pati didžiausia persvara, kurią Lietuvos rinktinė pirmauja prieš Naujosios Zelandijos komandą. Na, svarbu, kad pavyko atsitiesti po to neigiamo rezultato, kuris buvo trečiojo kėlinio viduryje. Vienu metu net 13 taškų persvara, 54-41 pirmavo Zelandijos komanda. Na ir po to jau lietuvaičiai, galima sakyti, rimtai piktelėjo ant savęs ir pradėjo rungtyniauti taip, kaip jie moka, kaip gali, kaip jie rungtyniavo iki šiol visose pasiruošimo ciklo draugiškose susitikimuose. Na ir sužė, subangavo Žalgirio arena. Visi čia atėję, susirinkę žiūrovai, nori pergalės. Akilai labai prižiūrimas penis. Tolimas šuvis ir vėl netikslus varžovų tolimas metimas. Ir atkovotas Jono Mačiulio kamuolys, perdavimas Mantui Kalniečiui. Pozicinė Lietuvos rinktinės ataka. Kalnietis, perdavimas Mačiuliui, laisvas iš 3 taškų zonos. Jonas meta ir pataiko. Tai jau pakvipo pergalė, nes 8 taškai skiria komanda, 74-66. Simas Jasaitis baudžiamas asmeninė pražanga, tačiau nieko baisaus, tai yra tik antroji Lietuvos rinktinės komandinė pražanga šiame kelnyje, taigi dar 2 kartus, suprantama, nemetimo metu gali prasižengti mūsų šalies žaidėjai ir tai yra labai naudinga mačo pabaigoje, kuomet galima gintis kiečiau. Nu, ir svarbiausia dabar yra neleisti mesti tolimų metimų. Pražanga baudžiamas vienas iš mūsiškių. Ne, vis dėlto abipusė pražanga. Jasaitis ir Vukoninas buvo susikibę tarytum imtynininkai, netoli vidurio linijos, pastebėjo tai mačo arbitrai. Ir jeigu Simas Jasaitis dar gali tęsti rungtynes, tai Vukoninui buvo 5-oji pražanga ir jis jau apleido aikštelę. 3-oji komandinė pražanga, 74-66, 8 taškai skiria komandas, vėl nereikia palikti laisvų varžovų komandos žaidėjų. Penis, nieko nelaukdamas, siunčia 3 taškus į Lietuvos rinktinės krepšį, 74-69. Kova dar nebaigta, netrukus prasidės prieš paskutinioji
šio ketvirčio minutė. Paulius Jankūnas iš toli metą nepataiko. Jankūnas kova dėl kamulio. Laimėja mūsiškiai ir dabar labai gudriai sužaidė Paulius Jankūnas, atsispirdamas nuo vidurio linijos ir išvengdamas vidurio linijos taisyklių pažeidimo. Ar vis dėlto pažeidė vidurio linijos taisyklę? Diskutuoja dabar mačio arbitrai su svečių komandos treneriu Nedadu Vučiničiumi. Ne, vis dėlto viskas gerai. Vidurio linijos taisyklė nebuvo pažeista. Paulius Jankūnas laiku spėjo atsispirti ir kamuolį adresuoti į varžovo aikštės pusę. 1 minutė 55 sekundės lieka iki šių sunkiai besiklostančių rungtynių mūsų šalies komandai pabaigos. Na, galbūt sunku pasakyti, ar rungtynių, ar kėlinio pabaigos. Kol kas dar tikrai nėra garantuota pergalė, nes prieš tai tritaškį pataikęs Kirkas Penis sumažino atsilikimą iki 5 taškų. Paulius Jankūnas, labai savalaikis metimas. 76-69 ir dar viena minutės per traukėlį. Sirgalių radijas. Radio centras. Puiki nuotaika čia Žalgirio arenoje, patenkinti žiūrovai, tuo kaip klostosi rungtynių pabaiga, kol kas dar pergalės švesti negalime, galbūt kiek ankstoka, bet viskas kol kas klostosi palankiai mūsų šalies rinktiniai, kuri liku žaisti 1 minutę ir 43 sekundės iki šio ketvirtojo kėlinuko pabaigos, turi 7 taškų persvarą ir pirmauja 76-69, be to mūsų šalies komandos nariai šiame ketvirtajame kėlinyje yra prasižengę 3 kartus, taigi dar kartą esant galimybei gali prasižengti nemetimo metu. Gauna nurodymus abiejų ekipų žaidėjai iš savo trenerių, tiek iš Jono Kozlausko, tiek iš Nedado Vučiničiaus. Dabar svarbiausia yra neleisti greitai mesti varžovams iš 3 taškų zonos, nes būtent 3 taškai yra pats pavojingiausias dalykas tokiose situacijose, kai rungtynių laikas po truputį artėja prie pabaigos. Na, čia nieko baisaus, net ir būtų, jeigu pavykė įmesti. Paulius Jankūnas pirmas suskumba prie atšokusio kamulio, o po to jau svečiai iš Naujosios Zelandijos, bandydami iškrapštyti Paulių iš rankų kamulį, pažeidžia taisyklės. Ir Jankūnas dabar keliauja prie baudų metimos linijos ir jeigu pataikys abi baudas, komanda skirs jau 9 taškai, tai yra jau solidu likus žaisti jau tik 1.5 minutės iki mačo pabaigos. Pirmasis Pauliaus Jankūno baudos metimas tikslus. Antrasis taip pat. Paulius Jankūnas pelno savo 16 tašką ir vienu tašku jis turi surinkę savo taupyklėje daugiau taškų nei Valančiūnas. Jono Valančiūno kreityje 15 taškų, Pauliaus Jankūno 16, svečių komandoje Penis ką tik pelno savo 26 tašką. Na, pavydėtina taiklumą šių rungtynių metu demonstruoja Kirkas Penis. Vėl sušvelnėja atsilikimas iki 6 taškų, 78-72, tačiau dėjimų iš viršaus Jonas Valančiūnas vėl didina skirtumą iki 8 taškų, 80-72 ir netrukus prasidės paskutinioji, tikėkime, mačo minutė. Dvidešimt šešis taškus įmetė Kirkas Penis šios dienos mače. Tikrai puikus šio žaidėjo pasirodymas. Na, dabar visiškai teisingai ir logiškai žaidė
mūsų krepšininkai, jie daugiau koncentravosi ties tritaškio liniją ir leido prasiveršti varžovui, pelnyti taškus iš pokrepšio, taigi 2 taškai ne 3. Vėl gražus derinys ir vėl Jonas Valančiūnas dar prašo mačo arbitro pražangos, tačiau na, nesvarbu, kad ta pražanga nėra skirta, svarbiausia, kad kamuolys krepšyje 2 taškai 82-74 ir vėl ta pati situacija, na čia taip prasižengti nereikėtų, nes kamuolys krepšyje ir dar ekstra baudos metimas, vėl tik 6 taškai, 82-76. Na dabar Kirkas Penis kažką derina su komandos vyriausiuoju treneriu, Nedadu Vučiničiumi, ar prasiženginėti, ar presinguoti, ar paprasčiausiai tai baigti rungtynės, lyg ir, kiek supratau, gavo nurodymą spausti ir jeigu bus reikalas prasižengti, nes laikas dabar jau yra mūsų šalies komandos sąjungininkas. Na, štai taip ir padaro Penis, prasižengia prieš Mantą Kalnietį. 25 sekundės lieka žaisti komandoms šiame susitikime. Ir Mantas Kalnietis stos prie baudų metimo linijos. Na, šiandieną tenka pripažinti, nepavyko apsiginti nuo Naujosios Zelandijos komandos. Vis dėlto 77 taškai. Jau ir dabar yra mėsti, galbūt tas skraitis dar padaugės, yra daugoka rungtyniaujant su tokio kalibro komanda. Na, man tas Kalnietis prameta pirmąjį baudos metimą, reikia būtinai pataikyti antrąjį. Antrasis tikslus, 83-77, 6 taškai ir dabar vėlgi suprantamas sprendimas, reikia vikresnių, žemesnių žaidėjų, būtent dėl to Jonas Kazlauskas Joną Valančiūną keičia pociumi, vėl metimas iš pokrepšio, 4 taškai, skiria komandas, reikia greičiau persivaryti vidurio liniją. Metimas iš pokrepšio ir tai yra jau viskas. Martinas Pocius pelno taškus ir drąsiai galime sveikinti visus Lietuvos aistruolius su pergale. Lietuvos komanda neklumpa ir toliau pasirengimo cikle. Iškovota dar viena, tebūnė sunki, tačiau gražiai pergalė. 85-79. Toks yra galutinis rezultatas. Žalgirio arenoje lietuvaičiai nenugalimi ir rytoj paskutinis šio turnyro mačas su Slovenijos ekipa. O šį vakarą buvęs aš komentatorius Gintaras Bražionis, su jumis atsisveikinu, likite sveiki.